Tęsiame darbus. Šio pirmadienio tikrai labai laukia įvairūs grožio specialistai, ne maisto prekių, parduotuvių savininkai, na ir be abejonės jų klientai. Nuo šiandienos jie galėjo pradėti darbus. Tačiau prieš pradedant darbus, verslininkai, smulkiai verslininkai buvo paprašyti nemokamai išsitirti dėl COVID-19. Tačiau į šį prašymą atsiliepė ne tiek jau daug jų. Na, preliminariais duomenimis per šį savaitgalį dėl COVID-19 testus pasidarė kiek daugiau nei 2000 žmonių, kai buvo skelbiama, kad į darbus grįž kelias 10 000 žmonių. Ką tai galėtų reikšti, kokią riziką tai kelia? Dabar kalbėsime su Valdu Pečeliūnu, Santaros klinikų direktoriumi medicinai. Labą dieną. Tai iš tiesų buvo skelbta apie tos kelias 10 000, kurie sugrįž į darbus, bet išsityrė, na, tikrai netoks didelis skaičius žmonių. Na, galbūt tarp tų žmonių jau yra persirgusių žmonių, galbūt yra turinčių antikūnių testus, bet iš tiesų, ar tai yra rizika, kad žmonės visgi neišsityrė, bet pradės darbus su klientais ir ar tai būtų didelė rizika? Na, iš tiesų, jeigu taip šiek tiek bendriau šnekėti, tai infekcijos kontroliai užtikrinti, na, svarbiausi du dalykai šiuo metu pats efektyviausi. Tai yra karantinas, tą mes jau visi patyrėm ir iš tikrųjų dabar norim iš to karantino išeidinėti. Ir antras būdas iš tikrųjų yra testavimas ir kontakto atsekimas. Tai mažinant karantino ribojimus, valstybė, vyriausybė suteikia galimybę žmonėm tiesiog prasitestuoti ir išsiaiškinti, reiškia, kokia dalis žmonių nešioja virusą, apsaugoti vėlgi nuo to viruso platinimo. Ir įvairiais skaičiavimais iki 100 000 šiandien gali grįžti į darbą. Iš tų skaičių, reiškia, iš tų 2000 žmonių, kurie prasitestavo, mes matom, kad apie 2% nešioja virusą. Reiškia, yra PGR teigiami. Atitinkamai, 100 000 galėtų būti apie 2000 žmonių. Tai jeigu visi tie 2000 žmonių grįžta į darbą, susitinka su klientais, susitinka su kolegom, reiškia, na, ko mes galim laukti, nebejotinai mes galim laukti trečios bangos. Šiandien ministras taip viltingai išnekėjo apie trečią atlaisvinimų bangą kovo vidury, bet gali dėja būti taip, kad, reiškia, na, neatsakingai elgintis, turėsim ne trečią atlaisvinimų bangą, bet trečią sugriežtinimų bangą. Tai, kad, na, tie skaičiai iš tiesų neramina. Na, iš tiesų buvo prašoma verslininkų, buvo suteikta galimybė nemokamai atlikti testus, bet galbūt tuomet prisiemant tą atsakomybę reikėjo, na, ne rekomendacija, ne prašymų kreiptis, o, na, tiesiog, kad tai būtų privaloma prieš pradedant darbą kirpykloje arba parduotuvėje, galbūt reikėjo įvesti tuomet privalomą testavimą, kaip jūs galvojate? Nebejotinai, manau, kad privalomas testavimas prieš atsidarant būtų, na, labai labai menkas įpareigojimas žmonėm tam, kad saugiai atsidaryti. Ir aš nebejoju, kad jie patys yra suinteresuoti tiesiog atsidaryti ir nebeužsidaryti. Nes dar vienas užsidarimas, sunku man prognozuoti, kokios to būtų ekonominės pasekmės, bet psichologinės pasekmės nebejoju, kad būtų skaudžios. Ir pasiekmes vėlgi sveikatą. Jeigu neprasitestavę žmonės grįžta į darbą, mes jau matom iš tų žmonių, kurie atliko profilaktinį testą, kad, na, tai yra gana reikšminga dalis nešioja virusą, apie 2%. Reiškia, kito varianto, kaip viruso pasidalinimas ir plitimas, na, nelabai galim ir tikėtis. Taip kad dėja, tas toks neatsakingas grįžimas į darbą lems užsidarymą arba gali lemti užsidarymą. Tai tiesiog tie žmonės, kurie galbūt nesuskubo iki šiol pasidarytų testų, tikrai kvieščiau elgtis atsakingai, pasitestuoti ir jeigu būtų teigiamas testas, izoliuotis atitinkamai ir, na, linkėčiau mums visiems išvengti trečiosios bangos ir dar vieno užsidarymo. Na, kaip jūs galvojate, iš tiesų apie, na, pavyzdžiui, kirpyklų, grožio salonų parduotuvę atidarymą jau buvo kalbama pastarosiomis savaitėmis gana dažnai ir buvo jau tikėtasi šiek tiek anksčiau šito atlaisvinimo, bet ar mes esame vis tiek jau pasiruošę toms galbūt kiek lengvesnėms karantino sąlygoms, ar mes esame pasiruošę, na, jau galbūt lankytis tokiose vietose kaip įvairios parduotuvės, kurios, na, gal ir yra nebūtinų prekių parduotuvės, ar mes esame psichologiškai pasiruošę, kad vis tiek reikės laikytis labai didelių saugumo reikalavimų? Manot, jeigu prisimins spalio mėnesį, reiškia, kai mes spalio mėnesį turėjom 3 sugriežtinimus karantino sąlygų. Ir spalio mėnesį didžiausias kiekis, reiškia, mėnesio pabaigoje buvo
neskaičiuojant 14 dienų 100 tūkstančių gyventojų, buvo 50. Šiuo metu mes turim virš 200 ir jau atsidarinėjom. Taip kad nepritaikius papildomų saugumo priemonių, tikėtis, reiškia, kad nedidės atvejų skaičius, iš tiesų gana naivu. Dėl tų papildomų saugumo priemonių, tai pagrindinė priemonė, kaip aš jau ir minėjau, yra testavimas. Tiesiog mes turim ištestuoti, aptikti tuos žmonės, kurie gali užkrėsti kitus žmonės, izoliuoti juos. Na, tokiu būdu galim kontroliuoti epidemiją, galim išvengti trečio užsidarimo, trečiosios bangos. Taip kad tai, kad vyriausybė suteikia teisę arba galimybę žmonėm išsitirti, tai yra puiku. Bet greičiausiai, na, žiūrint į tuos skaičius, į tuos rezultatus, reiškia, tiesiog reikėjo greičiausiai šiek tiek griežčiau pasielgti. Čia kaip mediko pozicija. O kaip reikėtų elgtis, na, pavyzdžiui, tiem žmonėms, kurie jau yra persirgę, bet, na, yra grožio srities atstovai arba dirba parduotuvėse, jie taip pat neturėtų visiškai atsipalaiduoti ir laikytis visų saugumo reikalavimų taikomų ir kitiems žmonėms, kurie dar nėra persirgę? Na, persirgusiam žmogui šiuo metu vertinama, kad apie pusę metų susirgti sunkia ligos forma tikimybė labai labai maža. Bet persirgę žmonės gali platinti virusą. Mes sirgti lengva forma ir užkrėsti, tarkim, klientus arba kolegas. Tai dėl to saugoti savo aplinkoje esančių žmonės jie turėtų. Tam padeda, na, tiesiog kaukės. Kaukė užsidėjęs žmogus ženkliai sumažina viruso sklidimą į aplinką, ar taip gali apsaugoti tiesiog kitus šalia esančius žmonės ir apsaugoti save nuo dar vieno užsidarimo, kas, manau, tikrai aktualu. Na, kol vieniems žmonėms jau leista dirbti, kiti prašo galimybės dirbti ir čia ir sporto srities atstovai, ir, na, tiesiog žmonės nori sportuoti sporto salės ir štai ir šiandien buvo surinktas, na, toks susirinkimas prie vyriausybės, kur žmonės sportavo lauke. Ar apskritai, na, tokie susirinkimai, na, net ir savaitgalį buvo susibūrevimas prekybos centre, ką rodo jau toks žmonių elgesys, ar tai kiek tai yra prasilenkia su ta atsakomybė, kurią neša žmonės galų gale ir tos sporto srities, sporto verslo atstovai? Tas, aišku, rodo žmonių nuovargį. Tikrai, suprantu, visiems atsibodo Lietuvoje ribojimai, bet elgdamiesi, na, neprotingai, vaikiškai, pavadinkim, neatsakingai, deja, galim turėti tik dar vieną užsidarymą ir pratesti, reiškia, šitą nemalonį visiems situaciją. Tiesiog reikėtų atsakingai elgtis, vengti epidemijos perdavimo. Epidemija plinta, infekcija plinta nuo žmogaus žmogui. Kuo mes arčiau, kuo mažiau barjerų tarp mūsų, tuo didesnis plitimas. Ir mes puikiai žinom, kad nemaža dalis yra besimptomių nešiotojų, dalis žmonių jaučia, bet tiesiog nepripažįsta savo ir aplinkiniam, kad nešioja, reiškia, užkratą, vengia tikrintis. Na ir tie kontaktai, aišku, didina riziką perdavimo, atitinkamai didina sergančių skaičius, na ir blogina situacija epideminė. Ačiū Jums, kalbėjome su Valdu Pečeliūnu, Santaros klinikų direktoriumi medicinai, apie tai, kad nors prieš pradedant darbą smulkių verslininkų buvo prašoma atlikti COVID-19 testus, iš tiesų iš, na, minėtų 40 000, kurie grįš į darbus dėl koronaviruso bent jau per praėjusį savaitgalį, testus atliko kiek daugiau nei 2 000 žmonių, čia preliminariais duomenimis.